treneri, visų pirma, jūsų komentarai. Ok, aš, man keista buvo, kad šiandien tiek klaidų pridarėm tokių psichologinių ir tikrai rungtynės buvo, turėjo būti dar įdomesnės. Manau, labai daug ką atidavėm, turim minėti didžiulius skirtumus baudų, tiek mestų, tiek sušvilptų prieš mus. Sakau, aš niekada tikrai nesiruošiu slėpti, čia duos man baudas, duos man nesvarbu. Tikrai, bet reikia sakyti dalykus tokie, kokie jie yra ir sakau, iš kitos pusės aš pasakiau žaidėjom Rubiniai, kad jie turi nuspręsti, ar jie nori dar kažko šiais metais, ar jiem užtenka, nes šiandien mes atvažiavom tikrai nekipti į atlapus Madridui, atvažiavom pažiūrėti, kaip bus. Aibė gynybinių klaidų, aibė klaidų, kurių tikrai buvo galima išvengti. Jeigu mes žaidžiam laikydamiesi žaidybinio plano, mes tikrai atrodom gerai. Aišku, jauna komanda, jinai 40 minučių neišlaikys koncentracijos, bet iš kitos pusės, žinot, reikia elgtis geriau. Mes paprasčiausiai niekada jų nesustabdėm. Čia turi išlošti su gynyba, turi juos pristabdyti, nuimti jų skaičių, nes jeigu mėtėsi į vieną pusę mes neišlošim, jie geresni. Geresnė sudėtį turi taip toliau. Taip, kad detalės ir čia mes nepadarėm detalių. Žaidėjai po rungtynių visgi kalbėjo taip, kad jiem neužtenka tik patekimo. Visi liktai buvo tokie nusivylę ir kalbėjo, kad jiem patekimo neužtenka, reikia dar kažko kovoti. Reikia kalbas aikštėj parodyti. Šiandien reikėjo parodyti, reikės parodyti su CSKA, reikės parodyti ketvirtfinalį. Nežinau, ar jie supranta, kiek svarbu yra iki ketvirtfinalio gauti galbūt silpnesnį, vėlgi taip pabrėžiu varžovą, kur čia tokių silpnesnių jau nelabai čia ir didelis skirtumas, bet vis tiek. Ir aplamai, sakau, aš suprantu, kad jie labai nervavosi Milane, mes kažkiek tikėjomės, kad galbūt nuslūks įtampa, nes Milano rungtynės buvo jau tikrai tokios, kurios reikia išlošti, bet nežinau, sakau, taip, jeigu, sakau, mes čia reikalaujam iš jų, kad aploštų Madridą, bet jeigu mes norim eiti kažkur aukščiau, tai būtent mums reikės ir aploštį Madridą arba kažką tokio panašaus. Taip kad, sakau, o tiek tas įgūdis laimėti, jisai, aš suprantu, irgi iš kažkiek, tai jisai tikrai neatsiranda per vieną dieną ir jis yra pats sunkiausias įgūdis išlavinti, nes, sakau, eiti tikrai nepažiūrėti, kas vyksta, o laimėti įgūdis, tai yra vienas iš sunkiausių dalykų, bet geriausiai tą padaro. Kaip visgi paaiškinti tos didžiulius skirtumus baudų metimuose? Nežinau. Paaiškinti taip, kad į vieną pusę švilpė, kitą ne. Kaip aš dar galiu paaiškinti? Sakau, tai yra didžiuliai skirtumai. Mes tikrai veržiamės daug komandą, mes tikrai einam daug į centravimą, einam žaisti ant bloko, Antanas buvo, Edgaras ant blokų, sakysim tikrai ir nežinau. Šiam polime buvo daug pikempopų su Pauliumi Jankūnu, kaip vertinat, kaip komandai pavyko išnaudoti tai? Nemanau, kad šitas elementas žaidžiant prieš Tavaresą yra labai sunkus atlikti, bet ir tuo momentais netlikom. Kad sakau, jeigu į, nežinau, aš įsivaizduoju, gynėjam žaisti prieš Tavaresą yra labai lengva. Polėjam žaisti tam centram prieš Tavaresą žaisti, įsivaizduoju, labai sunku yra. Bet jeigu tu nesupranti paprasčiausių dalykų, kaip atakuoti ir taip toliau, irgi yra problema. Vėlgi, sakau, tai yra psichologinės klaidos. Kiek sumaišė kortas akcijų kraunį? Vienas geriausių mūsų besiginančių žaidėjų, atrodo, tai sakau, kadangi mes jų niekada nesustabdėm, tai gal ir būtų kažką padėjęs, bet čia irgi, sakau, Madridas irgi juk turi čia tų žaidėjų, jiem trūksta, tai nereikia verkti niekada. Ir reikos rezultatą metą atgyti Masiulį aikštį vietoj Vaito, tai reiškia, Vaitas kažko neišpildė. Aš galvoju, kad reikėjo aukšto ketvirto numerio, Edgaras, man atrodo, baudų turėjo, Aronas žaidė daug minučių iš eilės žaidė su Milanu. Nebuvo šiandien toks šviežias jisai, kai buvo rungtynėse su Milanu ir paprasčiausiai tik tai mečiau, vis tiek mes tuo metu aikšteliai Tavaresas buvo, tai vis tiek būtume žaidę su įžaidėjų ir su penktu numeriu prieš Tavaresą. Paskui gavosi, kad jie pastatė Tavaresą ant gyčio, tai gytis nubaudė. Taškų vis tiek sumintėt nemažai, bet kaip vertinat, kaip įžaidėjams sekėsi kontroliuoti? Aš galvoju, kad kada Kevinas ir kada Vasa žaidžia pagal žaidybinį planą, jie yra vieni geriausių žaidėjų Eurolygoj. Ir kada jie to plano nesilaiko, ypač jeigu šnekėjo apie Vasą, tai jisai atrodo kaip pirmokas. Ir dėja, jam yra 23 metai, jisai ir banguos. Sakau, momentais jis tikrai atrodo fantastiškai. Paskui kažkur dygsta koncentracija, dygsta kas, nežinau.
kad stengiasi, kovoja, eina dėl geriausių žaidėjų, spaudžia, tai čia kalbų nėra tikrai. Paulius Vilinskas pradėjo, nes dar penkite, koks buvo planas, jau aišku, tu planą reikėjo netgi pamisuoti, kaip jam visiškai? Nu, Kampazo žaidė 35 minutės Valencijoje, norėjom biškį pavarginti. Vėlgi sakau, antros rungtynės per 3 dienas žaidėjai tikrai neatrodė šviežiai vakar per treniruotę, kažkodėl atrodo ir praėjo 24 valandos, ir treniruotė ten buvo kokia 15 minučių, bet jaučiasi šviesumo trūkumas. Tai norėjom kažkokį tai žmogų kažkiek tai žaisti su tais truputį daugiau, kurie šviežesni galbūt, kaip Antanas nedaug žaidė su Milanu, Paulius Valinskas žaidė nedaug su Milanu. Taip kad... Vis labiau Beno įtraukite į rotaciją, kaip esi patenkintas jo atsigavimu. Pagalvoju, jo pirmas išėjimas buvo labai geras, bet jam sakau, trūksta kondicijos, paskui tikrai žino, į kurią pusę veršis Kausieras ir tokio lygio žaidėjų yra neleistina du kartus pasileisti į kairę ranką, kaip žinom, kad jis tik tai į kairę veržis. Taip kad vėl detalės, žinau, du metus tą patį jums čia šneku po kiekvienų rungtynių. Paulius Jankūnas tapo saugų vartininku pagal gynybą atkovotus kamuolius. Kas jums patinka, Paulius, šitame žaidimo elemente labiausiai? Viskas man patinka jame, bet sakau, reikia rodyti viską kiekvieną dieną, įrodinėti iš naujo ir sakau, jisai irgi buvo vienas iš tų, kurių pritruko detalių, kaip sakau, jeigu nori išlošti, negali Madridą palikti ant 88 taškų, kiek čia nežinau. Po to laimėjimo visgi nublanksta kažkiek tas didžiulis visgi istorinis pasiekimas Žalgiriui, ar kažkiek galite pasidžiaugti šiuo vakaru? Nenublanksta, nueisiu, išgersiu vieną alaus, bus viskas gerai, tikrai nenublanksta. Fantastinis pasirodymas, sveikinimai fanams, žaidėjams, tikrai super. Tuk, tuk! Kas ten? Sibet LT.